lietuviai nėra labai linkę nuomotis. 90% gyventojų gyvena nuosavam būste. Praėjusiais metais pusė visų sandorių yra nuosavom lėšom. Be paskolų? Taip, be paskolų. Tu ateini apžiūrėti norimo buto ir prašo tavęs pasakyti atsakymą po kelių valandų. Jeigu ne tu, tai kitas nupirks. Vilniaus būsto rinka yra visiškai ant bangos, paklausa yra gerokai didesnė už pasiūlą. Mes geriau gyvenam negu švedai. Aš kai apžiūrėjau tą būstą, kuriame aš dabar gyvenu, jis man buvo tikrai per brangus. Tuomet sakau, nu man čia reikia bent 20% nuolaidos. Sakė, nėra jokios nuolaidos. Po metų buvo 25% nuolaida. Cinikas yra žmogus, kuris žino, kiek kas kainuoja, bet nežino vertės. Kiekvieną kartą mūsų podcastuose pakartosiu, kad visi kraštutinumai yra labai blogi. Taip, jau šitą iškalsiu mintinai. Sveiki, mėly žiūrovai, Nerijus ir Ieva vėl sugrįžo į ekranus. Tai šiandien mūsų antroji pramoka ir kalbėsime apie investicijas į nekilnojamą turtą, apie visas klaidas, ką žmonės daro, ko geriau nedaryti, kaip ieškoti to nekilnojamo turto, kur ieškoti, ar tartis su kaimynu, ar tartis su specialistu, ar pasikliauti tik tai savo nuojautą. Taip, Nerijau. Taip, kas svarbu ir kas nesvarbu. Kaip tavo įspūdžiai po pirmos laidos? Puikus. Aš manau, kad daug kas pasižiūrėjo, tai mūsų iššūkis dabar išlaikyti žiūrovus taip, ir nepamesti jų. Taip, labai ačiū visiems, kas žiūrėjo, kas rašė laiškus, kas rašė komentarus, už visus jūsų laikus. Mums su Nerijum tai labai svarbu, nes pirmoji laida buvo tokia visiškai įžanga į mūsų darbą. Iš tikrųjų, tai aš kažkaip tikėjausi gal daugiau blogų komentarų, tai mane labai nustebino. Iš gerosios pusės, tai dar kartą nuoširdžiai iš viso širdies jums dėkoju. Ačiū labai. Tai Nerijau, ar tu girdėjai, kad man atrodo prieš 2 savaites Lietuvoje buvo vienas iš didžiausių laimėjimų, tai vienas vyriškis laimėjo 24 milijonus eurų. Girdėjau. Kaip manai, kuris išleido tos pinigus? Kuris jis planuoja išleisti? Tai tikrai, kai kas nors laimi daug pinigų, tai visus labai sudomina tas atvejis ir aš irgi skaičiau. Aišku, mes nežinome, kas laimėjo ir kaip laimėjo, bet na, paprastai, ką rodo patirtis kitose šalyse, yra daug tyrimų atlikta, ką daro žmonės laimėję loteriją. Tai vienas toks skiriamasis bruožas visų pirma, kad loterijos bilietus dažniausiai perka žmonės, kurie turi mažesnės pajamas ir turi daug svajonių. Na, arba kitaip sakant, yra didelis atotrūkis tarp to, ką tu sau gali leisti ir tą, ką norėtum sau leisti. Taip. Tai, nu, natūralu, jie, pavyzdžiui, žiūri į savo galimybės uždirbti ir, nu, sako, aš čia man reiks 50 metų dirbti, kad aš galėčiau nusipirkti tą daiktą arba ten tokią savo kelionę leisti. Tai, nu, vienas iš tokių shortcutų, trumpų kelių yra pirkti loterijos bilietus. Čia, aišku, statistika sako, kad, nu, šansai laimėti yra labai maži ir tikrai yra mažos galimybės. Bet loterijų organizatoriai, loterijų bilietų pardavėjai, jie labai gerai mėgsta išviešinti tuos faktus, tuos laimėjimus, dėl to rodomos laidos, kaip ten ridenami kamuoliukai, traukiami biletai, kad matytumėm, kad žmonės laimi, laimėt galima, kažkas net 2 kartus laimėjo ir tokiu būdu atsiranda paskatos. Tai aš nesakau, kad čia yra labai blogas reiškinys, aš pats kartais nusiperku loterijos biletą. Tikėsi laimėt? Nu tai turbūt, kai žmonės perka biletus, tikėsi laimėt. Tarsi aš žinau, kad aš nelaimėsiu, aš man atrodo nieko nesu laimėjęs niekada, bet bilietėlių pirkimas, psichologai tai traktuoja kaip vieną iš priklausomybės formų. Nu, tai jeigu kasdieną perki ar kas savaitę ir jau ten dalį biudžeto skiri, tai čia toks jūs mažai sakyčiau, kuo skiriasi nuo kazino realiai. Taip, tai jau yra blogas asmeninių finansų valdymas, bet jeigu tu sau gali leisti ir nusiperki kaip pramoga kažkokia, tai kaip ir kazino, jeigu nueini papramogauto ne tam, kad uždirbtum, tai čia tikrai nieko blogo. Tai vat grįžtant prie to, iš tiesų dažnai, kai yra didelis atotrūkis tarp to, ką sau gali leisti ir ką nori, nu, tai tada ieškai tokių būdų. Ir vat dažnai dėl to yra įdomios istorijos, kaip po to aprašoma, štai laimėjo 1, 12 ar 40 milijonų ir kaip tas žmogus gyveno.
Ir kadangi tas žmogus dažnai niekada neturėjo įgūdžių, kaip elgtis su tokiais pinigais, jisai turi be galo daug svajonių, jisai supranta, kad dabar jau gali sau leisti viską. Taip. Tai perka namą didesnį, negu jam reikia, automobilių daugiau, negu jam reikia, leidžia, dalina į kairę, į dešinę ir labai dažnai tie pinigai baigėsi greičiau, negu norisi. Ir buvo keletas istorijų Lietuvoje, kai man atrodo dar tik tai tuos pirmuosius milijonus dar buvo tada litai laimėjo ir buvo keletas istorijų paviešinta, kad žmonės tiesiog visiškai neturėjo jokio žalio supratimo apie tai, ką reiškia turėti nemažai pinigų ir kaip Taip. Jie juos ištaškė. Taip. Kad viena buvo tokia istorija, kur pinigus laimėjo, man atrodo, netgi gal pirmąjį milijoną litų laimėjo asociali šeima ir jie tiesiog pragėrė su kompanionais ir atsidavė, o taip, į šalį. Šiaip milijoną. Ir man atrodo, kad ten po kelių metų jie visiškai nieko neturėjo. Ne, tai čia... Paskui jau žmogus duoda interviu ir sako, aš labai gailiuosi, kad tuo metu, kai man atidavė tuos laimėtos pinigus, man niekas nesuteikė jokios informacijos, ką man su tais pinigais taip. Daryti. Taip, tai tikrai nestebina tokios istorijos, jų yra daug, bet nu, vien pragerti, tai čia net Vilniaus gatvėje entuziastingai geriant ilgai užtruktų, bet... Kelių metų reikėjo. Nu taip, tai... Bet pavyzdžiui, net ir perkant daiktus, žinai, jeigu nusiperki prabangų automobilį labai... Ar prabangų net didelį būstą, jo išlaikymas kainuoja remontai, paskui žmonės nepagalvoja apie tai, kad kai kurio turto pirkimas, jisai paskui reikalauja nuolatinių išlaidų. Tai vat, aišku, mes apie tai dar pakalbėsim, būtent kalbant apie investicijas į nekilnojamą turtą, ką reikia pagalvoti, apie ką dažnai nepagalvoja žmonės. Bet man atrodo, ar tu nedarai Instagram'e apklausos, ką žmonės darytų su tais pinigais? Dariau Instagram'e tokią apklausą ir mano beveik 80% auditorijos yra moterys ir jos labai nuoširdžiai atsakinėjo šitą klausimą. Tai iš tikrųjų atsakymai buvo įvairiausi nuo to, kad... Mešiau savo dabartinį darbą ir kurčiau svajonių verslą, kurčiau tai, ką dabar darau hobiu, ką esu pavertus jau hobiu. Kiti buvo atsakymai, kad vienas man labai iš tikrųjų patiko atsakymas, kad aš dievinu savo darbą, kuriame dabar dirbu ir labai tikiu tuo, kad ta įmonė daro, bet mano direktorius yra toks sunkus žmogus ir jis yra toks blogas direktorius, kad jeigu laimėčiau 24 milijonus, aš nusipirkčiau šitą įmonę, tapčiau pati jos direktorė ir pastatyčiau šitą įmonę ant kojų. Aišku, buvo ir tokių atsakymų, kur taip, pirkčiau nekilnojamą turtą Lietuvoje, pirkčiau nekilnojamą turtą užsienį. Buvo toks atsakymas, kur pirkčiau salas ir išvažiuočiau su savo šeimyną tenais gyventi, pasistatyčiau mokyklą ir panašiai. Bet dauguma atsakymų buvo tokių, kad tokį didelį laimėjimą aš dalinčiau savo šeimai, tėvams atiduočiau, atidėčiau vaikams mokslams ir keliaučiau po pasaulį. Ką tu darytum? Oi, fantastiški atsakymai. Nu, tu tai mokėtum investuoti ir žinotum, kur investuoti. Bet man, aš labai noriu sugrįžti, man tas pavyzdys įdomus, ta moteris, kuri rašė, kad jai patinka jos darbas, jai patinka jos įmonė, kurioje jį veikia, jos ten misija ir taip toliau. Ir jį ją nupirktų, ar ne, aš siūlau jai ką kitką padaryti, įsteigti tokio profilio įmonę, tokią veiklą užsiemančią ir konkuruoti su ta, kuriai vadovauja... Nemalonus žmogus. Aš manau, kad tikėtina, kad tokio pobūdžio įmonę sukurti tikriausiai labai didelių investicijų reikia. Tai aš manau, kad jinai dabar šiuo metu negali to padaryti. Bet jeigu laimėtų 24 milijonus, tai tą ir padaryt. Tai ką tu darytum su tais pinigais? Jo, tai salos turbūt nepirčiau, nors labai norėčiau, nes sala tokio reikalauja dar kitų investicijų. Dar reikia kažkokio lėktuvo ar ten plaukimo priemonės. Bet jeigu turi salą, tai manau, turi ir lėktuvą dažniausiai. Jo, bet jau čia tada eina kelias linktų, kur paskui vieną dieną pasižiūrėjau, kur čia tie 24 milijonai dingo, ar ne? Nes tada sala, lėktuvas, reikia jachtos, ten reikia salos prižiūrėtojų ir taip toliau. Tai aš šiaip turbūt labai daug ko nieko nekeiščiau. Aš turbūt esu visai neblogoj padėty, kur savo gyvenime dirbu ir darau tai, ką noriu. Tai man nereikėtų mesti visų savo užsiemimų. Bet turbūt galbūt pirkčiau antrą būstą. Tai būtų Lietuvoje, manai? Turbūt ne Lietuvoje, bet dar pagalvočiau. Tai aš nemanau, kad vienam žmogui reikia turėti labai daug būstų, bet štai, na, aš kadangi turiu daug nemažai vaikų, tai
Tai galėčiau savo, po vieną namą. Galėčiau leisti galbūt į tai žiūrėti kaip į investiciją. Taip. Mano gyvenime, kadangi labai daug ko nereikėtų keisti, tai manau, kad daugiausia aš kažkaip investuočiau, galbūt sukurčiau investicinį fondą, kurio galbūt dalį viržos skirčiau kažkokiai labdarai. Šiaip tikrai gali skambėti, nu jo, aš čia taip sako, visi čia taip sako, bet labai yra įdomus reiškinys, tas dosnumas, Jungtinių tautų laimės tyrimas, ką rodo, bet vienas iš svarbiausių komponentų, kuris sukuria ir visuomeniai, ir žmogui laimės jausmą, yra dalinimasis. Taip. Tai... Nes viena yra, ką tu duodi, bet tai, kokia tau yra graža, tai yra neįkainama. Graža yra emocinė. Dar tada būtų įdomu išgirsti, kur tu dėtum tokią pinigų sumą. Aš tai iš tikrųjų iš karto, kai tik tai perskaičiau, kad Lietuvoje vyras laimėjo būtent tokią sumą pinigų, aš irgi iš karto pagalvojau, ką aš daryčiau. Tai neturiu jokių nei skolų, nei paskolų. Tai manau, kad dalį laimėjimo aš dalinčiau savo artimiausiams žmonėms. Tuomet tikrai būtų nekilnojamas turtas Lietuvos pajūryje ir tada jau svarstyčiau galbūt nekilnojamas turtas už Lietuvos ribų, bet aš tai, žinok, likčiau Lietuvoje. Šiaip esu, nesu širdyje labai didelė patriotė, bet myliu Lietuvą ir aš jie tikiu, kad Lietuvoje bus dar geriau gyventi. Ir, žinok, manau, kad likčiau šitame taške, kur dabar esu ir vešiau podcastus kartu su tavimi ir tikėčiausi, kad tu tikrai patarsi, kur tą likusią pinigų dalį išleisti. Tai jeigu laimėsi, tikrai padėsiu. Aš tau paskambinsiu iš karto, tu būsi dalyvauti tame procese. Tai aš kai sakiau, kad investicijos į antrą būstą, tai irgi nesu ta mintim, kad ten gyventi nuolat, bet taip. Aš manau, kad vėlgi pandemijos metu mes pamatėme žmonių galimybės būti mobilesniais ir didelę dalį laiko dirbti, praleisti kitose klimato zonose. Tai su visa pagarba ir meilė Lietuvai, ji turi vieną tokį nedidelį trūkumą, nelabai vykusias žiemas, ar ne? Gali sniegu pasimėgauti savaitę, mėnesį, bet ten voliotis toj pliurzoje 4 mėnesius, kai kam aišku labai fainai. Taip, ne visiems. Taip. Tikriausiai visi laukia vasario mėnesio vien dėl to, kad Lietuvoje bus knygų mugė. Tai mūsų nauji draugai ir partneriai knygųklubas.lt vasario mėnesį taip pat turi knygų mugę. Vasario 60 dienomis knygųklubas.lt suteikia jums 40% nuolaidą apsipirkti Alma Litera leidyklos knygoms. Mano rankose yra visa krūva knygų iš knygųklubas.lt, kurių aš dar esu asmeniškai neskaičiusi. Tai jeigu jums pritrūko informacijos apie pinigus ir kaip juos įdarbinti, knygųklubas.lt turi knygą Pinigai, kaip taupyti, investuoti, uždirbti, leisti ir aukoti. Galime pereiti jau nuo šitų įsivaizduojimų laimėtų pinigų, didžiulių pinigų sumų, kur vieną dieną taiga atsikeli ir atsiranda. Geriau pereikim ir pradedam kalbėti apie tai, kai tu perki nekilnojamo turtą už savo juodai uždirbtus pinigus, kai tu ari kiekvieną dieną daugybę metų su tikslu nusipirkti nekilnojamo turtą. Tai geriau apie tai pakalbam. Apie realesnius dalykus. Gerai? Gerai. Ar tu gali save laikyti tuo, kuris juodai dirba? Ne, aš baltai dirbu. Kartais, okay. Kartais pilkai, tai yra, būna tokių sunkesnių savaičių, bet aš visiškai teisingai, labai maža dalis žmonių gyvenime pirks nekilnojamą turtą iš laimėtų loterijoje pinigų. Dalis perka gavę palikimą, iš tėvų gavę dovaną, galimybę įsigyti būstą. Didelė dalis užsidirba užsimdami verslu, taupydami, bet didžiausia dalis, pripažinkim, perka būstą, dalį užsidirbdami ir kitą dalį pasiskolindami iš savo ateities. Tai yra pasimdami būsto paskolą. Nes taip. Būsto paskola, tai tas ir yra. Tu perki dabar daugiau negu sau gali leisti, įsipareigonamas kažkiek metų tą būsto paskolą gražinti. Tai va, didžioji dalis tokių pirkėjų ir aišku ir ta pirmoji grupė, kurie jau turi pinigų, jiems nereikia jokių ten paskolų, jie perka truputėlį vienaip, vienaip žiūri nekilnojamą turtą. Kita grupė, tiems, kuriems reikia pasiskolinti, jau aišku visiškai kitaip skaičiuoja, nes jų finansinės galimybės priklauso nuo to, kiek jie gali pasiskolinti,
kokiai trukmei, už kokias palūkanas, ten yra daug daugiau įvairiausių dalykų reikia pasvarstyti. O gal tu turi kažkokias skaičius, kiek per metus Lietuva būna tokių Lietuvos gyventojų, kurie nekilnojamą turtą gali nusipirkti be paskolų? Čia labai geras klausimas. Aš manau, tave atsakymas nustebins, nes aš čia taip neseniai tą statistiką taip aptikau. Aš buvau labai nustebęs, kad pavyzdžiui, praėjusiais metais pusė visų sandorių yra nuosavom lėšom. Nors rekordinis skaičius sandorių yra, bet skolinasi... Be paskolų? Taip, be paskolų. Pusė sandorių? Taip, visoje Lietuvoje. Tai aišku, didelė dalis yra tų, kur mažesniuose miesteliuose taip. Perka, ten netoks brangus. Dažnai, pavyzdžiui, iš emigracijos grįžę gyventojai, jie turi daugiau santaupų. Bet net ir Vilniuje 40% yra perkama be paskolų. 60% skolinas. Taip, tai vėlgi tai reiškia, kad na, dalis, aišku, turbūt čia perka pirmą būstą, turi lėšų arba susitaupę, ar gavę iš tėvų ar iš kitų šaltinių, bet didelė dalis turbūt perka nebe pirmą būstą. Tai yra turi lėšų, turi sutaupę, nori kažkur jas investuoti ir investuoja į būsto rinką. Tai čia yra labai keista, aš neturiu statistikos, pavyzdžiui, kokios Švedijos ar Vokietijos, bet aš labai nustepčiau, jeigu ten tokia didelė dalis pirkėjų būtų iš nuo savo pinigų. Tai dabar sugrįžkime prie paskolos ėmimo. Koks turi būti pradinis įnašas? Tai aš galiu pasidalinti savo gyvenimo istoriją, kad Vilniuje gyvenu nuo 18 metų ir nuo 18-6 metus visiškai nuomavausi butą. Ir tuo metu, kai aš nuomavausi butą, jisai kainavo 700 litų. Kas juokingiausia, kad dabar, kai patikrinau šitą butą, jis kainuoja 800 eurų į mėnesį. Matyt, tiesiog padarė kažkokį tokį paprastutį remončiuką ir pagalvojo, kodėlgi dar stipriai taip nepakėlus kainos. Tai taip gaunasi. Aš mokėjau 700 eurų ir aš mokėjau 6 metus. Taip. Ir gaunasi, dabar jau kai suskaičiuoju, tai gaunasi labai solidi suma, tai gaunasi virš 50 tūkstančių eurų, kad aš tiesiog kažkam kitam sumokėjau. Tai realiai tai galėjo mano būti pradinis įnašas. Bet aš apie tai anksčiau negalvojau, nes tuo metu, sakykime, kai aš buvau studentė, tai visiškai niekas nekvestionavo šito, kad o gal geriau reikia imti paskolą ir nusipirkti nekilnojamą turtą. Tuo metu, kai aš buvau studentė, kai man buvo 18 metų, tiesiog buvo standartas nuomuotis būt, ir nieko apie tokius dalykus net negalvojau. Tai, žinai, labai įdomu yra tai, kad nu, taip skamba patrauklu, ar ne? Aš nesinomuosiu, turėsiu pradinį įnašą, bet kažkur gyventi reikėjo, ar ne? Taip. Ir taip ten iki 2009 metų pradinio įnašo nereikėjo. Bet čia jau tu gyvenai turbūt po to nuomojam būste. Ir tuomet buvo tokios truputėlį laukinio kapitalizmo taisyklės, ypač iki 2008 metų krizės, kai buvo galima skolintis, va, išsirinkau būtą, kainuoja 100 tūkstančių, gaunu 100 tūkstančių eurų ten, tuo metu litų paskolą ir viskas keliuosi ir gyvenu. Netgi daugiau būdavo tokių galimybių gauti paskolą didesnę, negu kainuoja tas būtas. Tai yra pasiemi dar papildomai 20 tūkstančių, nusipirkti baldam, kažkas dar automobilį nusipirdavo. Tai vat truputėlį jau čia buvo tokia perlenkta lazda, tokia praktika buvo irgi, pavyzdžiui, kai Ispanijoje, visas pasaulis truputėlį buvo tą dešimtmetį paėjęs link labai agresyvaus požiūrio į būsto pirkimą. Po to 2009 metais buvo priimtas BROS 9 ar 10 Lietuvos bankas, prižiūrintis Lietuvos kredito institucijas, reguliuojantis kaip ir kam ir kada galima ir kiek skolinti, priėmė tokias atsakingos skolimo taisyklės. Tai yra dabar turi bent 15% sukaupti pradiniam įnašui. Tai... 15%. Taip. Nu tai vat, jeigu 100 tūkstančių eurų vertės būtas, 15 tūkstančių eurų tau reikia sukaupti. Yra dar ten kitų apribojimų. Pavyzdžiui, tuomet gali imti paskolą 40 metų, tai kuo tu ilgiau imi, išsiskaido tos įmokos ilgesnį laikotarpį, jos būna to mažesnės, tuo tu gali didesnį būstą prabangesnį nusipirkti. Dabar maksimali trukmė yra 30 metų. Tai va, aš paskui dar truputėlį pakalbėsiu, ar čia reikia imti maksimum, ar ne, ar skolintis 85%, ar galbūt pabandyti sukaupti pradinį įnašą 20 ar 30%. Kodėl tai yra svarbu? Ir kodėl svarbu, atsakyk iš karto. Iš karto atsakysiu dėl to, kad vienas dalykas tai
labai tikėtina, kad paskolos palūkanos bus mažesnės, jeigu tu skolinėsi ne maksimaliai negu gali. Taip. Tai yra, jeigu pradinis įnašas bus ne 15%, kiek minimaliai reikalauja priežiūros institucijos ir bankos, bet jeigu tu parodysi, kad tu turi daugiau pinigų, turi didesnį rezervą, ką savo lėšomis sumoki, tai tikėtina, kad gausi mažiausias įmanomas palūkanas. Dar vienas veiksnys lemiantis tą palūkanų dydį yra, aišku, ar jie ima vienas žmogus paskolą, ar šeima du asmenys. Nes tai gali šeimoje ir du imti, taip. Vyras ir žmona. Taip, bendra paskola. Arba su gyventiniai. Taip, arba su gyventiniai, ar šeima. Ar tai yra net ir partneriai tos pačios lyties, jeigu nori, irgi gali taip. Imti paskolą. Net jeigu jų nepripažįsta valstybė kaip šeimos ar kaip partnerystės, bankai pripažįsta, kad jūs, prašau, imkit, susitarkit ir gyvenkit kartu tame būste. Tai va šitoj vietoj dar svarbu, jeigu du, irgi bankai tai vertina kaip mažesnės rizikos klientą, nes nu, jeigu vienas prarado pajamas, yra dar kitas, kuris gali gauti pajamas ir dėl to irgi tai mažina jų paskolos palūkanas. Tai va tokie du labai svarbus veiksniai, aišku, jų amžius. Jų pajamų stabilumas, kiek jie gali parodyti, kiek laiko jau gauna tas stabilias pajamas. Aišku, kuo jaunesni, tai tuo jie turi daugiau galimybių dar ateityje uždirbti ir taip toliau. Tai yra pagrindiniai kriterijai. Bet aš grįžtu prie nuomos, tai aš galiu papasakoti tau savo irgi labai patirtis panaši, beveik identiška. Aš gyvenau irgi atsikraustęs į Vilnių 6 metus nuomojamam būste. Nu, va, identiškai. O iš kur tu atsikraustėjai? Iš Kauno. Tik tai man buvo ne 18, o 28 metai. Tai truputį mažas toksai skirtumas. Ir tada jau aš nemanau, kad aš dariau klaidą. Nes aš jeigu būčiau atsikraustęs ir pirkęs būstą, kai aš atsikrausčiau 2007 metais, tai būčiau nusipirkęs 2x brangiau, negu aš už jį mokėjau 2013 metais. Čia aišku, galima sakyti, kad čia buvo sėkmė, bet aš nežiūrėčiau į nuomos pinigus kaip išmetamus visiškai pinigus. Na taip, čia dar nuo požiūrio priklauso, bet dabar prieš kelias dienas, kai atsisėdau ir pasiskaičiau ir 50 000 eurų. Nu, bet žinai, kitas dalykas, apie ką reikia vis tiek pagalvoti, kad jeigu tu perki būstą su paskola, tai dalį tų pinigų irgi ta prasme išmeti, nes tu moki palūkanas. Na taip. Bet aš dabar, pavyzdžiui, suskaičiavau, kiek dabar kainuoja, pavyzdžiui, 100 000 vertės būstas Vilniuje. Jeigu pasiskolintum 20 metų su 15% to pradiniu įnašu, tai mėnesinė įmoka būtų apie 450 eurų. Ir tokio būsto nuoma irgi yra labai panaši, apie 500 eurų. Tai galima sakyti, kad labai panašios alternatyvos, bet aišku, vienas žmogus sako, aš tos nuomos pinigus visiškai išmetu, o tas, kuris sako, kad aš nusipirkau ir skolinus, nu tai aš čia sau nusipirkau. Bet vienas dalykas, tai pusė tos paskolos įmokos yra palūkanų normos. Taip. Tai jeigu jau tokiais terminais vadinamės, tai išmeti, nu arba susimoki už tai, kad gyveni. Kitas dalykas, apie kurį nepagalvoja būsto pirkėjai, tai yra tai, kad kai tu gyveni nuomojam būste, tau nereikia rūpintis sienų, perdažymų, nu nebent jau ten piktybiškai kažką su jom darai. Arba imi pakankamai ilgą terminą, kiek tu ten gyvensi. Taip, bet aš nežinau, kaip dabar atrodo nuomos rinka, bet tuo metu nuomos rinka, nu, tu ateini, yra viskas. Baldai, sienos, šaldytuvai, keptuvės kažkokios. Taip, manau, kad. Viskas ten taip, dažnu atveju truputėlį padėvėta, padrengta, bet ten tau jaunam žmogui, studentui, jokių rūpešių, žinai. Jokių rūpešių ten laiptinės bendruomenės klausimai, taip. Ten perdažyti kiemo, ten valytoje surasti, nu, ypač jeigu nenuosamoje gyveni, kas dažniausiai jauni žmonės būtose gyvena, tai atsiranda tokių daug būtinių klausimų, kuriuos reikia spręsti. Ne? Paskui atsiranda remonto klausimai ir taip toliau. Tai visų šitų vat, problemų ir rūpešių neturi besinuomodamas. Aš bandau pasakyti, kad nėra taip visiškai juoda balta, kad nuomoti pinigai išmesti, o kai jau perki, tai viskas gerai. Aš manau, čia labai dar, sakau, nuo požiūrio priklauso. Taip. Tai aš kažkaip gyvenau ir tikrai nesijaučiau taip, kad tie pinigai būtų išmesti į balą, nes kaip tu ir sakai, tu turėjai tuo metu kažkur gyventi. Taip. Ir tikrai neturėjai kito pasirinkimo, kaip nuomotis būtą. Bet dabar, kai jau esu saugas ir sakau, tiesiog pasiskaičiau, kokia tai buvo suma, tai man tikrai neteko. Taip, bet aš daug pragmatiškiau žiūrėjau tuo metu dar į tai būtent per savo nuomos išlaidas. Aš irgi, man atrodo, mano nuomos išlaidos, nebeatsimenu, kokios buvo, bet aš pasižiūrėjau štai toks būtas. Pirmasis būtas buvo berods Trakų gatvėje. Ir aš pasižiūrėjau, per mėnesį moku štai tokią pinigų sumą, jeigu aš imčiau būsto paskolą, man per mėnesį reikėtų mokėti už tokį būstą tokią sumą. Ir ta suma
buvo didesnė. Ir man buvo toks labai pragmatiškas požiūris, aš gyvenu tam pačiam būte, ne, bet kodėl man mokėti didesnę sumą. Tai aš kurį laiką tiesiog taupiau, investavau, kaupiau pirmam būstui ir po to jau pamačiau, kad tai yra tinkamas metas. Bet tu visiškai teisi, tai yra požiūrio klausimas. Kažkam, man tuo metu buvo, aš nežinau, ar aš gyvensiu Vilniuje, ar aš gyvensiu kitam Lietuvos mieste, ar kitam pasaulio krašte, ar man reikės buto, ar man reikės namo, aš neturėjau šeimos, neturėjau vaikų. Tai tada yra prioritetas neprisirišti prie vietos, ar ne? Visiškai aišku pasikeičia prioritetai, kai jau tu labai aiškiai matai, kur tu sukuri šeimą, kur tu dirbsi, kur tu gyvensi, kur tavo vaikai. Niekas ten su dviem vaikais mažamečiais nenori gyventi nuomojamam būste. Ne, tai palauk, dar du vaikai ir dar gyvūnų, pavyzdžiui. Tai čia iš viso jau tau tiesiog X'as didelis uždėtas. Tai jau, tu taip jau sunkiai rasi, kas taip. Tau išnuomos tą būstą. Tai... Taip. Arba slėpsi augintinius. Yra tekę tai irgi daryti. Apie gyvūnus ar apie vaikus kalbė? O vaikų jau gal nelabai paslėpsi, bet gyvūnų, žinok, dar įmanoma paslėpti. Kažkai lagaminė irgi gali atsinešti. Kai su nuomininku tarėsi, tai sakai, nieko, žinai. Taip, nieko. Aišku, būna tokių su nuomotojų, kai būna tokių nuomotojų, kur ten braunasi paskui asmeninį gyvenimą. Visokių yra ir iš tikrųjų visokių istorijų yra tekę girdėti. Ir, pavyzdžiui, aš gyvenau su dar dviem merginom ir tam žmogui, kuris nuomavo būtą, buvo labai svarbu, kad mes neturėtum antrų pusių. Prasidės vaikinai, prasidės čia orgijos namuose, kaimynai skūsis. Tai įdomu, kokia dabar, žinai, būna istorija, bet kokia dabar yra realybė, kai nuomoja būtis, ar yra kažkokie reikalavimai tam, kas ateis gyventi? Aš manau, kad... Bet taip, kaip mes yra būdų sakėm, kad jau kai turi ir vaikų, ir kelis gyvūnus, tai automatiškai, kad tai yra sunkiau rasti nuomojamą būtį. Nu, bet ir nesinori nuomojamą būstų, nes vis tiek tada yra kažkokia terminuota sutartis, tave gali... su tam tikrų įspėjimo laikotarpiu vis tiek paprašyti, kad tu išsikraustum, tau reikia su visom šmutkiam ieškotis ten, kur tu vėl gyvensi, tai nu, čia vargas, didžiulė bėda, ar ne, tai aš puikiai suprantu. Bet kita problema Lietuvoje nėra, nu, po truputį dabar jau atsiranda, matau projektai, bet tos profesionalios nuomos, ar ne, kur tu pastatomas daugiabutis, pavyzdžiui, jį valdo kažkokia viena įmonė ir nuomoja būstus tenai, ar tai šeimoms, ar studentams, tai tokios... Tokia praktika Vokietija, Olandija, beveik visos vakarų Europos valstybės yra labai paplitusi. Tai tu nuomojasi ne iš bobutės, ne iš žmogaus, bet iš kažkokios įmonės, kur labai aiškiai yra tvarka, tavo įsipareigojimai, sutartis, ten tavęs nieks neapgaus, nei išvarys, kada nereikia ir taip toliau. Tai mes turėjom ilgą laiką tokią laukinę nuomos rinką. Tai Lietuvoje jau tai yra, galima tai rasti? Aš žinau, kad yra tokie projektai, kurie vystomi, ar jie yra užbaigtų tokių, tai nežinau, bet jų atsiras. Tai vat, čia tokia alternatyva, jeigu tu nori truputėlį turėti prognozuojamą situaciją. Aš neturėjau tokios, man atrodo, patirties, kur nuomotojas, savininkas būsto ten labai bražytus aplink duris ir ateitų, sakytų, noriu apžiūrėti, ar čia nepriterlioji kažko tai. Bet tikrai tokių yra ten, kur daro kas mėnesį ar kas kelis mėnesius apžiūrą, žinai, prižiūri, nepasitiki. Tai va čia mes vėlgi prie to galėsim grįžti, kai eina kalba apie investicinio būsto įsigymą, ne savo, ar ne. Taip. Tai apie ką gal nepagalvoji, jeigu tu išnuomoji laisvo elgesio studentui kokiam nors... Kažia per apibrėžimas. Programuotojai kokiam nors... Aš nežinau, bet nežinai, ką ten darys. Nelabai saugo iš tos namus. Aš girdėjęs tokių istorijų, žinai, negaliu papasakot, bet tai vat, apie tą irgi reikia pagalvoti, nes nu, nėra taip, kad jau taip nupirkai, išnuomovai, kartais pasiseka. Kartais tokį, pasiseka. Tokį gerą, kurį tam paskui 10 metų jo nematei, tik į sąskaitą jis padaro, bet kartais nepasiseka, kur tada... Jis ir remontas padaro viską ten tvarkingai, gėlėm apstato, čia svajonė. Tai va, tai savo, bet savo, aišku, perkant yra kiti kriterijai ir vat, grįžtant prie to nuomos įsigymo pasirinkimo, lietuviai nėra labai linkę nuomotis. Nors jauni žmonės Vilniuje taip, jie ne visi ten turi galimybę iš karto įsigyti, bet jeigu pažiūrėtumėm visą Lietuvos paveikslą, nu, tai 90% gyventojų gyvena nuosavam būste. 90%. Aišku, taigi visi ten mažesni miesteliai, nu, tai ten tėvų namuose, ten sodybos, vienkiemiai, nu, visurgi visi gyvena nuosavam būste. Ten labai mažai yra tokia nuomos rinkos. Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje šiek tiek yra, ar ne? Tai, bet palyginkim su, vėlgi, Vokietijoje, Austrijoje 45% gyvena nuomojamam būste. Šveicarijoje daugiau negu pusę. Neturi savo. Šiek šveicarai, turtingiausi pasaulio žmonės.
pusė gyventojų neturi savo nuosavo būsto. Taip, bet kai tu esi jaunas žmogus, tai iš tikrųjų gal tu ir turi galimybę įsigyti tą nekilnojamą turtą, būstą, bet, nu, bet tu nesi tikras dėl savęs. Ar tu liksi toj pačioj Lietuvoj? Galbūt tu esi jaunas žmogus ir esi dabar tiesiog darbo rinkoj ir galbūt gausi darbo pasiūlymą ir išvažiuosi į užsienį. Taip, tai būtent tas yra kriterijus, dėl ko jauni žmonės ne visi puola ten sulaukia 18 pirkti. Tai ir pagrindinės ir tai amžiaus. Sveikintinai, iš tikrųjų. Taip, tai pagrindinė amžiaus grupė, kurie perka, yra nuo 30-40 metų. Ir mes, pavyzdžiui, kai prognozuojame, kas vyks Lietuvos būsto rinkoje, Vilniaus būsto rinkoje, žiūrime, kaip atrodo demografija. Mhm. Kokios amžiaus grupės, kiek yra gyventojų. Ir, pavyzdžiui, dabar Vilniuje nuo 30-40 metų amžiaus grupė yra pati didžiausia. Jos yra apie 20% visų Vilniaus gyventojų. Ir čia yra viena iš priežasčių, dėl ko yra Vilniaus būsto rinka yra visiškai ant bangos. Paklausa yra gerokai didesnė už pasiūlą. Taip. Ir per štai praėjusius 2 metus, čia nuolat rekordai būsto sandorių, pirkėjų yra daug. Vilnius, beje, mes nuolat girdime apie tai, kad demografija Lietuvoje yra prasta. Ne? Gyventojų skaičius mažėja, visuomenė senėja. Atrodytų, čia prastas veiksnys būsto rinkoje. Bet Vilniuje gyventojų skaičius didėja pastarosius 5 metus, po maždaug 7-8 tūkstančius per metus. Tai tiems žmonėms reikia kur gyventi, pastatoma mažai, pernai pastatyta būstų naujų yra mažiausiai per 5 metus, nu ir vėlgi elementarus paklausos pasiūlos dėsnis. Nu, bet pernai buvo tiesiog rekordinis skaičius nekilnojamo turto sandorių ir pinigų išleistų nekilnojamam turtui. Taip, bet ir dėl to ir kainos pašoko 20%, nes pastatyta nepakankamai, naujų gyventojų yra, pirkėjų yra, pardavėjų nėra ir tai tikrai nebuvo pats geriausias metas pirkti, bet tai nereiškia, kad šiemet bus geresnis metas. Aišku, idealus metas pirkėjų yra, vat, kai buvo po 2008-2009 metų krizės. Ne? Mhm. Tai pasiskolinti sunkiau, kainos krito, parduoti norinčių yra, pirkti norinčių nėra, bijo, tai tada eina pirkėjas ir su derybinė galia milžiniška. Taip. Dabar tai pirkėjas turbūt bijo nuolaidos prašyti, nes bijo, kad išvarys. O aš atsimenu, kai aš nusižiūrėjau tą būstą, apžiūrėjau tą butą, kurį nusipirkau, aš jį nusipirkau, man atrodo, po metų, po to, kai aš jį pirmą kartą apžiūrėjau. Ir jis vis dar buvo skelbimuose ir tu jį galėjai pirkti tiesiog. Man atrodo, ten jį pradėjo pardavinėti gal 2008 metų pabaigoje, iš Lietuvos išsikraustęs užsienio pilietis. Kaina buvo kaip 2007 metais ir tada jį krito, kol nukrito iki man parankaus tinkamo lygio ir tada aš jį nusipirkau. Bet tada buvo, tu gali drąsiai laukti, ten žinai, kad ten nestovė eilė prie tų būtų. Dabar dėja yra sunkesnis metas pirkėjams. Dabar yra tekę girdėti tokių istorijų, kad tu ateini apžiūrėti norimo buto ir prašo tavęs pasakyti atsakymą po kelių valandų, nes tiesiog žmonės ateinantys apsižiūrėti tą butą yra kaip tvarkaraštas sudėtas. Taip. Jeigu ne tu, tai kitas nupirks. Jo, čia, ir tai jau spa tą patį dieną. Reikia turėti meni, kad pardavėjai yra labai gudrus ir brokeriai, ir vystytojai, ir labai protingi, ir labai gerai išmano pardavimų meną. Tai tas toksai, arba tu perki per 2 valandas, arba nebus, tai nu, yra toksai spaudimas priimti. Taip. Ypač jeigu tu apžiūrėdamas būstą, išsiduodi, kad tau čia yra, o, wow, čia tu Taip. Nori gyventi, žinai. Aš kai apžiūrėjau tą būstą, kuriame aš dabar gyvenu, aš tikrai žinau, kad aš ten noriu gyventi, bet jis man buvo tikrai per brangus. Mhm. Ir ką darai? Nieko, išėjau, ieškau kito būsto, nes aš tuomet sakau, nu, man čia reikia bent 20% nuolaidos, sakė, nėra jokios nuolaidos. Mhm. Po metų buvo 25% nuolaida. Nu va. Tai. Reiškia, tas būtas tiesiog buvo skirtas tau. Aš tai taip vertinu, žinok. Nu, aš taip. Nu, jau jeigu metus laiko jis kai tavęs laukia ir niekas nenupirko, tai čia tiesiog. Bet žinok, aš tau tiesiog tavo. Noriu. Nu, tarkim tai, bet iš tikrųjų ten buvo labai puikus metas, kaip ir sakau, pirkti. Dabar puikus metas yra pardavinėti, nes ką mes matom kartais iš skelbimų, nu, vos ne bet kokią kainą prašo ir tada laukia pirkėjo. Žinai, žinai, kas juokingiausia, kad įsijungi mūsų patį populiariausią nekilnojamo turto pirkimo pardavimo portalą, tai yra aruodas.lt ir neįtikėtinai mažai skelbimų. Nes tiesiog nėra nekilnojamo turto. Aš kalbu iš tikrųjų ir apie Vilniaus rinką, ir apie tą patį Lietuvos pajūrį. Labai mažai skelbimų, nes nėra iš ko rinktis. Nu, nėra ką parduoda.
Nes viskas jau beveik parduota, ar kaip čia suprasti? Nu tai vat, taip ir suprast, kad nebuvo pakankamai pastatyti, nors statoma yra daug, bet... Labai. Bet žinai, vienu metu yra sukritę labai daug veiksnių, žinai. Aš kaip ir sakiau, gyventojų skaičius didėja Vilniuje. Vilniuje, nu, bet ir kitose didmiesčiuose irgi nėra labai bloga situacija. Lietuviai tampa vis turtingesni. Mes kalbėjome, atsiminį praėjusiai laidoje apie tai, dėl ko kainos kyla. Dėl to, kad pinigų turi. Jeigu kyla kainos, dėl to, kad yra kas moka tokias kainas. Tai lygiai taip pat ir su, ir ypač taip yra su nekilnojamu turtu. Ir didėja pajamos, atsiranda suvokimas, kad tu gali dalį laiko gyventi, dalį metų praleisti ne Vilniuje, ne toje vietoje, kur tu dirbi ir kur mokas tavo vaikai. Taip. Ir tada atsiranda ta antro būsto rinka. Apie antro būsto rinką čia mes atskirą turėtumėm turbūt daryti laidą. Neliečiam šitą. Nes aš dar, žinok, prašysiu tavęs vienos laidos, vieno podcast'o ir apie būstą. Lietuvos pajūryje, tai man turės viską detaliai. Lietuvos pajūryje būstas yra labai įdomus. Tai neliečiam, dabar neliečiam, palik visą tai kitam podcast'ui, viskas bus gerai. Noriu pasveikinti boost.com pagaliau atėjusi Lietuvos rinką. Boost.com tai didžiausia skandinavų mados elektroninė parduotuvė, kurioje galite surasti daugiau nei 1000 prekių ženklų. Su nuolaidos kodu Nerijus Ieva 20 gausite net 20% nuolaidą visoms naujų kolekcijų mados, sporto ir namų prekiams. Nuolaida galioja įvedus kodą pirkinių krepšelyje, apsiperkant bent už 99 eurus, nesumuojama su kitomis nuolaidomis. Ir kas dar labai svarbu, kad nepatinkančias prekes ar netinkančias prekes visada galite nemokamai grąžinti. Į ką atkreipti dėmesį, kai tu renkiesi savo būstą ir tu matai kainą. Ir dabar jau tu gali pasakyti, ar tai yra logiška šita suma, ar tai yra per daug išpūstas burbulas. Pavyzdžiui, aš kai ieškausi žiūrinėjus skelbimus, tai dėmesį atkreipiu į kvadrato kainą. Ir, nu, pavyzdžiui, Vilniuje, Naujamiestyje, standartinis būtas Naujamiestyje 50 kvadratų apie 250 tūkstančių eurų Vilniuje. Standartinis. Vakar atsiverčiau arnodas.lt. Ir tai ką, gaunasi kvadrato kaina tada 5 tūkstančiai eurų. Tai čia yra pakankamai normali kaina ar per didelė? Tai man atrodo dabar apie 5 tūkstančius, 4-5, tai čia Vilniaus senamestyje, bet jau įrengti... Naujamestis yra, tie kas yra nevildiečiai, tai Naujamestis Vilniuje yra šalia senamešio, bet toks šalia stoties gal. Bet nu, jau toks link senamešio. Žiūrėk, labai, čia yra geras, labai geras klausimas. Ir šiaip visada investuojant, man tai pirmas dalykas yra kaina ir yra vertė. Mano mėgstamiausias dramaturgas Oscaras Wilde'as yra pasakęs taip, kad cinikas yra žmogus, kuris žino visų daiktų kainas. Žino, kiek kas kainuoja, bet nežino vertės. Ir sentimentalistas yra tas žmogus, kitas kraštinumas, kuris visur mato vertę, bet nežino kainos. Tai yra du kraštinumai, žinai. Taip. Kur tu žinai visas kainas, bet nesupranti vertės, ir kur tau vertė yra absurdiška visur, bet tu nežinai rinkos kainos. Tai aš, man atrodo, kiekvieną kartą mūsų podcastuose pakartosiu, kad visi kraštutinumai yra labai blogi. Taip, jau šitą iškalsiu mintinai. Vaikai mėgsta kraštutinumus, jie visi laiką... mėgsta kraštutinumus, ir vyrai, ir moterys, tikrai. Nu, jauni, taip, aš irgi jaunas mėgau. Vaikai mėgsta, žinai, išbandyti tas ribas, kiek galima tėvus pastumti, nu, tai kiek mokytojus. Randėjau tą ribą, kur paskui tave kažkaip pats tu met gal, tai jau truputėlį tokia nusistovėja, nebepadeginėja mokyklų, ten spintų, sporto salių, jau pradeda ramiau, neina į tos kraštinumus. Tai aš vat, vertė vat, ar ne, visą laiką ieškau supratimo, kur ta vertė, ir daugeliu atveju investuojant tą vertę gali pamatuoti. Tai yra ne tik kaina. Gali daryti prielaidą, kad kaina atspindi vertę. Ir taip, daugeliu atveju taip yra. Jeigu kažkas už tai moka, jeigu tai yra toks rinkos konsensus, tai tas daiktas yra tiek vertas. Bet aš pastarąjį dešimtmetį labai daug matau pavyzdžių, kur kaina atitrūksta nuo realybės ir ten, kai pinigų yra daug, jie sukasi, tai tada užkyla kainos įvairiausių mechanizmų dėka. Tai va dabar grįžtant prie Vilniaus, ne? Žiūrėk, vidutinė nekilnojamo turto kvadratinio metro kaina
Vilniuje dabar pagal įvykdytus sandorius šiuo metu yra apie 2100 eurų. Okay. Čia ir senos statybos, Šeškinės, Šnipiškės, Karoliniškės, ir naujos statybos, ir senos statybos senamiestį, ir naujos statybos, nu, visas kratinys. Ar žinai, koks brangiausias buvo būtas parduotas pernai kvadratinė? Žinau, ir netgi žinau tą projektą, ir esu jame buvus, tai yra misionierių sodai. Tai pernai metais buvo parduotas ir kvadratų kaina 11 tūkstančių eurų. Tai va dabar palygink su vidutinė kaina. Čia vienlaikai, tai 11, aš manau, kad buvo sandorių, kur kokie tūkstantį, ten kur nors dievo užmirštam rajone, name, pusrusį. Nu, bet mes čia kalbam jau apie prabangaus projekto butą. Taip. Čia butas buvo 250 kvadratų. Čia, žinai, yra atskira rūšis. Ar per brangu, kaip pamatuoti tokio projekto vertę? Kaip pamatuoti tokio projekto? Ten, žinai, vertė, gali statybos sąnaudos skaičiuoti, žemės ten kaina. Mm. Ne taip ten skaičiuojama, žinai. Ten pirkėjas turbūt vertina ne tai, kiek jisai uždirbs iš nuomos. Gali galbūt įvertinti, už kokią kainą jisai galėtų parduoti ateityje. Mm. Ir, pavyzdžiui, yra tam tikri objektai, kurie yra atsparūs krizėms, nes jie yra labai unikalūs, unikalioje vietoje, unikalus pastatas. Nėra daug tokių objektų, o turtingų žmonių visada bus, kur net ir kažkokios krizės metu brangų daiktą norinčių, brangų gerą kokybišką daiktą norinčių įsigyti bus. Ir, aišku, mes po 2008 metų krizės matėm labai daug pavyzdžių ir pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose, kai ten verslininkai, magnatai, aktoriai, sportininkai buvo nusipirkę namų po 100 milijonų. Ir paskui per varžytinės, jiems bankrutuojant, jie buvo parduodami po 30, po 25 milijonus. Tai net ir toje rinkoje gali būti toksai masinis sukrėtimas. Tai, bet aišku, čia yra, išsakau, išskirtiniai projektai ir jeigu tai yra turtingas žmogus, verslininkas, jisai renkasi dažnai ne pagal kainą. Pagal kaiminystę. Pagal daugybę kriterijų. Kaiminystę, ten netgi prestižą, įvaizdį, ką jisai matys per langą, ką jisai girdės už lango. Visiškai. Tai yra žmonės, kurie gali sau leisti aukščiausią kokybę ir už ją gali mokėti. Tai tos padėkim iš šoną, aš nelabai žinau, kaip ten vyksta sprendimų priėmimas. Kalbėkim apie vidutinį normalų lietuvį, tu ir aš, ar ne, kaip perkamas būstas. Tai vat, vidutinė rinkos kaina gali pažiūrėti. Dabar 2100 eurų. Aišku, ta vidutinė, vėlgi sakau, čia nuo 10 iki 1000, kratinys įvairiausių būstų. Bet vienas iš tokių rodiklių, kuris pamatuoja ar vat mieste, arba šalyje yra sveikas lygis, tai yra, nu, pavyzdžiui, kiek toks vadinamas būsto įperkamumo rodiklis, taip, kiek tu kvadratinių metrų gali nusipirkti tame mieste, uždirbdamas vidutinį atlyginimą per metus. Tai vat, vidutinis atlyginimas Vilniuje dabar yra apie po mokesčio apie 1100 eurų. Taip. Tai jeigu kainuoja kvadratinis metras 2100, nu tai apie kiek? 6 kvadratinius metrus gali nusipirkti per metus. Nedaug, ar ne? Nu, bet tai čia gerai iliustruoja, kad jeigu tu nori pirkti, gaudamas vidutinį atlygimą, nori pirkti vidutinį būstą, be jokių paskolų, nu tai kiek tau metų reikės? Nu, tau bent 10 metų reikės taupyti, kad tu nusipirktum 60 metų. Didelį saloną. Tai vat, čia vienas toks rodiklis, bet palyginkim su kitom šalim. Stokholmas. Mhm. Kvadratinio metro kaina yra 8000 eurų. Čia vidutinis. Vidutinis. Tikrai ten rastum už 20 tūkstančių eurų vidutiniškai įrengtų būstų, kurie su buvęs, tai tikrai ten sunku suvokti, ar ne? Vidutinis atlyginimas, beje, nėra toks aukštas, kaip čia kartais galvoja lietuviai sėdėdami. Tai vidutinis atlyginimas Stokholme yra 3 kartus didesnis. Stokholme, ne visoje Švedijoje, yra 3200 eurų po mokesčių. Tai štai, kaina būsto yra 4 kartus didesnė Stokholme negu Vilniuje, atlyginimai yra 3 kartus didesnė. Tai būsto įperkamumas ir ten gali per metus, dirbdamas vidutinį darbą ir vidutinį atlyginimą gaunamas, nusipirkti 5 kvadratinius metrus. Mažiau tai mes geriau gyvenam. Mes geriau gyvenam, taip, negu Švedai Stokholme. Tai čia yra įperkamumo rodiklis. Aišku, ten jau mes galim eiti giliau, kodėl ten brangiau, kodėl Švedui, turtingai valstybei, yra sunku įpirkti būstą. Tai yra keli dalykai čia. Vėlgi būtų galima šnekėti, kol sutems, bet vienas dalykas tai yra, ką padaro perteklinis reguliavimas. Švedijoje
ypač Stokholme, yra chroniškas trūkumas būstų. Statyti nelabai yra kur, nelabai leidžiame, ten kaiminystės kažkokios irgi ribojimai, būsto nuomos rinka reguliuojama, už kokią kainą gali išnuomoti, išnuomoti, tokio keisto labai socializmo daug yra. Ir susidaręs didžiulis trūkumas. Stokholme yra daug lengviau rasti darbą, negu rasti kur gyventi. Ir didelė dalis Stokholme dirbančių, jie gyvena ten už pusvalandžių, už valandos važiuoja. Aišku, gerai, kai yra ten labai geras viešo susiekimo transporto priemonės, tai nėra labai didelės problemos. Kitas, pavyzdžiui, dalykas, kodėl nekilnojamas turtas Vilniuje yra įperkamesnis. Nu, va tada čia atsiranda jau tokie globalūs veiksniai, geopolitiniai veiksniai. Ne? Kokia tikimybė, kad užpuls kas nors Švediją arba užpuls kas nors Lietuvą. Nu, arba kokia tikimybė, kad nacionalizuos kas nors turtą. Nu, aš manau, kad labai panaši ir Švedijoje, ir Lietuvoje tikimybė yra ir tuo atveju, ir tuo atveju, bet vis tiek investuotojai ir pati rinka nu, taip kažkokią rizikos premiją uždeda, dėl ko Švedija matoma kaip visiškas rojus su nulinė rizika, taip. Čia gal kažkokia yra didesnė rizika. Tai vat, pagal tai žiūrint, vat, nu, būsto įperkamumas nėra labai brangus būstas Vilniuje. Jis yra gerokai brangesnis negu buvo prieš 10 metų, daug sunkiau įpirkti, bet jis nėra toks pervertintas, koks jisai buvo, pavyzdžiui, 2006 ar 2007 metais. Tai tuomet įpirkti būstą Vilniuje buvo daug sunkiau negu Stokholme. Nepamirškite, kad pati geriausia investicija yra į save ir savo gerą savijautą. O kokia gera savijauta be gero ir kokybiško miego? O gerą ir kokybišką miegą jums tikrai užtikrina sunkiosantklodės.lt. Anot mokslinių tyrimų, sunkios antklodės padeda jums greičiau užmigti, geriau miegoti ir atsikelti daug žvalesniems. Pasinaudojus nuolaidos kodu Noriu miego 10, jums bus suteikiama 10% nuolaida iki Valentino dienos. Neriau, tai gali dar daugiau papasakot apie galimas klaidas, kai tu rengiesi savo būstą pirkti. Kokios galimos klaidos? Aš didžiausią klaidą matau, kad jeigu tu žinai savo galimybės, tu jas pervertini ir ieškaisi kažkokio labai prabangaus buto, labai geroj Vilniaus lokacijoje ir tu žinai, kad tau tiesiog reikės labai vergauti šitam būtui ir neaišku, ar tu įstengsi jį išlaikyti ar neįstengsi. Žinau, artimoje irgi aplinkoju tokiu atveju, kai pervertina žmonės savo galimybės. Taip, tai aš manau, kad čia tokia klasikinė klaida, kuri pasikartoja istorijoje. Labai jinai buvo dažnai daromas 2007-2006 metais, kai atsirado tokia, sakyčiau, gana nauja galimybė buvo pasiskolinti. Iki 2003 metų ten būsto paskolų buvo labai mažai, mes įstojom į Europos Sąjungą, daug vakarų valstybių bankų, jie čia pasiruošė kredituoti būsto įsigymą, nelabai riboja, kiek galima pasiskolinti, tai tada visi skubėjo į tą traukinį ir aišku, tas skubėjimas yra nu, tikrai negeras principas, negera sprendimo priėmimo forma. Ir skolintis maksimaliai, kiek gali, aš taip niekada nerekomenduočiau. Aišku, dabar jau mano minėtos atsakingos skolimo taisyklės jau užbrėžė, kad nu, vat, jeigu išsirinkai už 100 000 eurų butą, tai taip. Tu gali skolintis 85 000. Aš tai rekomenduočiau dar taip konservatyviau sukaupti ar 20 ar 25% pradinių įnašo, kaip ir minėjau, dėl to, kad aišku, bus tada tikėtina lengviau ir pigiau pasiskolinti. Taip. Bet ir pačiam tada toksai nepersitempi. Vienas iš kitų vat, rodiklių, kurios reguliuoja priežiūros institucijos, tai tas vadinamas skolos aptarnavimo išlaidos. Jos negali viršyti 40% tavo pajamų. Tai vat, jeigu uždirbi 1000 eurų per mėnesį, negalis būsto paskolos gražinimui ir palūkanų normų mokėjimui duoti daugiau negu 400 eurų. Ten dar atsiranda niuansų, jeigu turi išlaikomų vaikų. Tai, bet irgi jau taip beveik pusę būsto paskolai, aš tai taip sakau, kad iki 30% savo pajamų gali skirti būsto paskolos aptarnavimui nedaugiau. Priežiūros institucijos leidžia 40, 30, manau, yra daug sveikesnis, kur tau nespaudžia galvos. Nes vat vienas dalykas, gal sakyčiau, ne klaida, bet apie ką nepagalvojama, nu, reikia pagalvoti apie alternatyvius scenarius ateities, kurie tau yra nemalonus. Taip. Mes, kai primam sprendimą, kaip ir kaip būsta, galvoji,
jisai tikrai brangs. Taip, čia yra tikrai fantastiška vieta, fantastiški kaimynai, fantastiška kaiminystė, viskas bus gerai. Bet visose investicijose ir perkant būstą, ir perkant akcijas, ir obligacijas, ir visus kitus daiktus, iš kurių nori uždirbti, reikia pagalvoti apie tai, apie ką nenori galvoti. O kas bus jeigu? O kas bus jeigu čia kokia nors politinė, socialinė, ekonominė, geopolitinė krizė, nebėra norinčių pirkti, yra daug norinčių parduoti, kainos krenta, nu, gal nieko tokio. Jeigu tu nusipirkai pirmą būstą, tau neturėtų labai rūpėti, kokia yra rinkos kaina. Jeigu tu investuoji į būstą ir nori kažkada jį parduoti po 3, 4, 5, 10 metų, tau yra svarbu. Bet jeigu tu sakai, aš noriu čia gyventi ir aš čia gyvensiu. Jo, kol... tai yra tavo svajonių būstas. Tai koks tau skirtumas, kokia yra tos būsto rinkos kaina? Gal dabar yra mažiau negu tu mokėjai, bet po 10 metų bus daugiau, po 20 dar daugiau, taip toliau. Tai čia nėra taip svarbu, bet apie ką reikia pagalvoti, apie tos alternatyvius neigiamus scenarius, nu, okei, turiu darbą, turiu pajamas, mano šeimos nariai turi darbą pajamas, o kas būtų, jeigu, pavyzdžiui, nebeturiu darbo, neturiu pajamų? Ir apie tai reikia pagalvoti. Apie tai reikia visą laiką pagalvoti. Tai... O kas bus, jeigu susirgsiu nepagydoma liga ir daug pinigų reikės mano gydymui? O kas bus, jeigu išsiskirsiu ir dar... Tai apie visą tai reikia... pagalvoti. Šiaip tai apie tos dalykus nesinori galvoti, bet aišku, tam yra gyvybės draudimas. Aš, jeigu tie, kas nedraudžia savo gyvybės, tai aš, pavyzdžiui, kai pasiėmiau būsto paskolą, iš karto nusipirkau ir gyvybės draudimą. Nu, nes aš nenoriu palikti savo šeimos nariams ir būstą, ir paskolą, noris palikti, jeigu jau taip atsitiktų, žinai. Taip. Bet, aišku, mes čia nenorim galvoti, mes turbūt visi gyvensim 100 metų, gal dar ilgiau. Daugiau. Nes taip. Tol, kol mes pasieksime senatvę, kažkas išras, kapsulės, nu, kurią tu išgeras, tiesiog nemirsiu. Taip, ir dar mes taip galvojame, daugumą. Bet aš tai nejokau iš to vietų, jeigu tu paskaitytum futuristai, ką rašo, koks nors Rėjus Kurzweilas, jisai sako, kad nemirtingumas žmogaus jau teoriškai bus įmanomas už 25 metų. Tai per visokią genų inžineriją, nanorobotai keliaujantis po tavo kūną, nunešantis vaistus ten, kur reikia, individualizuoti tavo asmeniškai sukurti vaistai. Progresas medicinoje yra milžiniškas. Žinai. Tai žinoma, bet gal pirmiausia susitvarkykime su šitą pandemiją, kuri dar kovojama, ir paskui pereikim prie to nemirtingumo. Jo, taip, aišku, kad ne visi išgyvena ir pandemijos va ne visi išgyvena, bet šiaip jau tikėtina, kad gyvenimo trukmė ilgės ir viskas bus gerai. Bet apie tos neigiamus scenarius, aišku, apie jos kai pradedi galvoti, tai čia jau prasideda paranojos ir visokios... Stiprus nerimai. Stiprus nerimas gali apimti, tai tam nereikia skirti daug dėmesio, bet apie tokius dalykus kaip gyvybės draudimas ir galų gale kažkokį santaupų buferį, kurį reikia pasilikti. Dėl ko ir sakau, kad ne maksimaliai kiek gali paskolos, bet pasiliktą likvidaus turto buferį, kurį galėtum naudoti pusę metų, jeigu neturi pajamų būsto paskolos įmokoms. Tai kad tiesiog, kad ramiau miegotum, nes jeigu tu žinai, kad vat, kitą mėnesį prarandi pajamas ir nebegali sumokėti būsto paskolos, ar ten būsto nuomos, nu, tai yra vidutiniška labai savijauta ir tada miegoti daug sunkiau yra, aš manau, tokio situacijoje. Tai vat, nestumti savo galimybių ribų, net jeigu esi šiaip optimistams lengviau yra gyventi, bet toj vietoj nepervertinti. Daug kas gyvenime ne nuo mūsų priklauso. Aš manau, kad ir mūsų sėkmės, ir nesėkmės daugelio atveju yra atsitiktinumas. Aišku, mes jos valdome, einame, stengiamės, matome viziją ir dedame tas pastangas, bet išmušti gali daug netikėtumų. Tai, mažai kas nuo mūsų gyvenime priklauso. Aš irgi laikausi tokios. Tai tu esi visai teorijos. Fatalistė, aš esu mažiau fatalistas, bet aš puikiai suprantu, kad ir tai, kur aš esu gyvenime, ir tai, kur atsidursiu ateityje, labai dažnai priklauso ne tik nuo manęs, taip sakykime. Nenoriu atiduoti visko į likimo rankas, bet tikrai yra tokių dalykų, kurių mes nevaldom. Yra daug. Tai va, tai va, čia turbūt yra pagrindinis patarimas ir aišku, aš tai nesakyčiau, kad reikia bijoti ten pagyventi tam nuomam būstę, sukaupti didesnį pradinį įnašą. Net jeigu, aišku, vienas turbūt iš tokių sunkesnių sprendimų, kur yra labai subjektyvus ir kažką sunku patarti, tai vat, jeigu nenori gyventi nuomam būste, tau netinka tie su nuomotojai santykiai, turi galų galę vaikų ar šunį, kurio nenori, tai tau reikia pirkti būstą, dar neturi. Tai, nu, turbūt sprendimas yra pirkti kuklesnį tą būstą, galbūt ne visai toje vietoje, kur tu nori gyventi, ir planuoti ten po 5 metų ar kažkiek tai keisti tą būstą. Būsto keitimas man asmeniškai skamba kaip... Vienas iš mažiausiai malonių tokių procedūrų medicininių,
Bet kai kam patinka, žinai, kai kam patinka... Kai kam remontai patinka. Taip. Šiaip yra vis tokių žmonių. O pas tave namuose yra nesibaigiantis remontas? Ar pas mane namuose yra neprasidedantis remontas, kur ten, žinai, nepakeistos lemputės laukia savo eilės. Aš kai jau turėsiu laiko, tada jau imsiuosi. Tai aš, jau man atrodo, tu spėjai suprast, kad aš būtiniam klausimam labai nemėgstu skirti laiko. Man net reikia, kai pirkti drabužius, aš turiu pasiruošti, kad tam skirti laiko, suplanuoti. Tai esi tas vyras, kuris išėjęs į darbą pailsi. Nu, tam tikrą prasme. Bet šiaip, kai turi vaikų, tai iš tikrųjų išėjimas iš namų ir nuėjimas į darbą, tai čia yra kaip poilsis. Ir aš galiu pasakyti, kad kai gimė mano vaikai, ir kai mano dukrai buvo 6 mėnesiai, aš įstojau į magistrą studijuoti, tai man išėjimas į universitetą, tai buvo kaip kažkokios geriausios atostogos. Ir studijavau su žmonėmis, kurie neturi vaikų ir kuriems yra, sakykime, kokie 25 metai. Ir darydami bendrus darbus, prisijungus per Zoom'ą, jie girdėdavo, koks triukšmas yra pas mane namuose, kad barška indai, kažkas rėkia, bėgia, kliūna, susimuša, kraujuota galva atbėga, guzas didžiausias. Ir jie sako, Ieva, bet tu tikrai pailsi atėjus į universitetą. Sakau, palauk, tu ką tik matai mano tik tai kokias 2 minutės iš mano kasdienybės. Nu taip, išėjęs į darbą, kartais tu pailsi. Taip, taip. Ir nebijau to pasakyti. Žinai, vat labai gerai, kad tu nebijai, nes daug tėvų tai taip nebijo. Aš dievinu savo vaikus, ta prasme, aš juos garbinu, aš juos nešioju ant rankų, bet aš dievinu ir tą tylą, ir kai nespengia ausyse nuo žodžio, mama, o ką man padaryti? Tai aš, žinok, išlaikau balansą labai. Tai labai gerai, vėlgi pasikartosiu, balansas gyvenime yra puiku ir nuostabu ir sėkinybė, ir aš toj vietoj sakau, kad tą reikia pripažinti, žinai, vien prižiūrėti vaikus, vat pavyzdžiui, vienas iš tokių baisiausių oksimoronų lietuvių kalboje yra motinystės atostogos, žinai, ar tėvystės atostogos, žinai. Tai tik tai tas, kas neturi vaikų, gali tai vadinti atostogoms, tai yra full time job, tai yra darbas. Taip, moteris ir sakytų, taip, esu motinystės atostogose ir visą dieną guliu namuose, pa. Tai jau tikrai. Tai aš tai šiaip apie tą visą motinystės atostogas ir visus tos stereotipus ir taip toliau, tai galėsim atskirai pakalbėti ir man iš tavęs kaip iš vyro bus labai įdomu sužinoti tavo nuomonę. Taip, mes pasikalbėsime apie tai, bet aš pripažįstu, kad šiaip yra gyvenime žavesys yra įvairovė. Ten vien rūpintis vaikais, kad ir kaip juos myli, yra nuobodžiau nei ten pusę dienos būti su vaikais, trečdalį nuo su draugais, trečdalį darbe ar kitokiais. Stinko. Tai va, tas yra labai svarbu. Tai aš deja neturiu labai daug laiko skirti būtiniams klausimams ir ten sienų įplišimų vertinimui ir svarstymui, kokį čia glaistą ar nusipirti ar kokį darbuotoją pasamdyti. Yra tokių, kurie dievina šitos darbus. Tai va. Jeigu jums pabodo lietuviškas turinys arba jau viską peržiūrėjote lietuviškame Netflix'e, tam galite pasinaudoti mūsų draugų ir partnerių Surfshark teikiamomis paslaugomis. Pakeitus jūsų IP adresą VPN pagalba, galėsite matyti užsienyje rodomą televiziją, Netflix'ą ar YouTube'o kanalus, kurie yra neprieinami Lietuvos rinkoje. O tie, kas mėgsta keliauti, tai pasikeitų savo IP adresą, galite surasti palankesnes bilietų kainas kitose šalyse. Pasinaudojus nuolaidos kodu JAVAXNERIJUS, jums suteikiama 83% nuolaida plus 3 mėnesiai nemokamai. Labai džiaugiamės ir galime padėkoti jums, mili žiūrovai, kad siunčiate mums laiškus. Ir praeitą savaitę, vos tik pasirodžius mūsų laidai, mes gavome vieną laišką iš Šarūno. Pavardės neskaitysim, paliksime šiek tiek anonimiškumo. Ir jeigu norėsite, kad jūsų laiškus perskaitytume ir išanalizuotume, tiksliau, Nerijus išanalizuotų laidoje, tai mes esame tikrai labai atviri ir laukiame jūsų laiškų. Tai sveiki! Smagu pagaliau pamatyti labiau edukacinio pobūdžio laidą. Seniau būčiau galvojęs, kad šis klausimas tikrai negali būti aktualus didžiai visuomenės daliai, tačiau pakalbėjęs su keliais pažįstamais, supratau, kad visgi yra tokių žmonių, tad štai nusprendžiau jums parašyti. Man 25 metai ir šiuo metu dirbu paprastą, tačiau gerai apmokamą darbą IT sektoriuje, kur mano mėnesinė alga sviruoja tarp 5000 ir 7000 į rankas, priklausomai nuo to, kiek valandų renkuosi dirbti.
Tai mane jau nustebino, kad žmogus sako, man 25 metai ir dirbu paprastą darbą, kur gaunu algą 5-7 tūkstančius. Labai džiaugiuosi, kad tokios algos Lietuvoje. Nu čia... Wow! Tikrai. Tai po studijų mano išlaidos nedidėjo tiek, kiek pajamos, tad ir toliau gyvenu per daug neišlaidaudamas, apie 800 tūkstantį eurų per mėnesį. Tad sandaupų pastaraisiais metais susikaupė tikrai nemažai ir šiuo metu svarstau, ką geriau daryti. Ar pirkti vieną būstą ir jį pilnai įsirengti, nesiskolinant, ar pirkti kelis butus su paskolomis. Vieną įsirengti savo gyvenimui, o kitus nuomai, apie ką reikėtų pagalvoti prieš tai darant. Mhm. Čia yra dar daug klausimų, tai kaip tu nori, ar kad aš kiekvieną klausimą perskaityčiau, ar... Gerai, tai gal pradėkime nuo to, aš taip galvoju, nu, ar daug vilniečių, daug lietuvių yra, kurie uždirbo po 5-7 metų. Bet labai įdomus tokios istorijos, kai 25 metų žmogus uždirba tokius pinigus, kur gauna pas mus įmonių direktoriai. Nu, ne, taip, šiaip daug kas uždirba. Nėra neįmanoma, bet šiaip pagal oficialią statistiką virš 5000 uždirba apie 5%. Nu, tai apie 50 000 lietuvių yra, jeigu žiūrint iš užimtųjų 5%. Tai, ir šitam žmogui 25 metai. Tikrai labai džiaugiuosi už tave, kad šitaip... Nu, žinai, yra wow. Tokia sritis, IT nu, taip, sektorius, IT, aišku, jisai įdomu, kaip pristato paprastą darbą, aišku, jūs jau bandytų mums paaiškinti, ką jis daro, mes turbūt nesuprastumėm, ar ne, bet yra sudėtingų programavimo kalbų, taip. Jeigu tu ją gerai valdai, randi gerą užsakovą, jeigu gali kurti turinį, jeigu dar turi kompetencijų susijusių ne tik su programavimu, bet kūrybiškumu, pats save gali valdyti, tai mes čia irgi kažkada galėtume padaryti atskirą laidą apie tai, kaip iš ko susideda kompetencijų pyragas ir kaip jisai pavirsta paskui didesnius pinigus. Tai aš nemanau, kad čia yra nerealu, bet gal netipinis pavyzdys. Bet tipinis pavyzdys, kuo sutinku, tai aš tikrai aplinkoju girdžiu daug pavyzdžių, kur sako, nu, gal reikia nusipirkti būtą. Mačiau vienas pažįstamas jau dabar trečią perką, galvoja, kad čia reikia, nu, tokia taupimo forma ilgalaikė. Tai jo ar klausimas, apie ar pirkti vieną būtą gerą, jį gerai įsirengti, ar pirkti kelis butus ir juos nuomuoti? Ir vieną taip jau vieną visiškai... Vieną savo pasilikti. Jisai vieną gali be paskolų nusipirkti, taip. Gal svarsto du ar tris su paskola. Tai aišku, jeigu ten pirktų du butus ir imtų paskolą, tik tai jam reikėtų 5% ar ten 40%, tai jisai galėtų skolintis ir nelabai brangiai turbūt. Bet aš šitoj vietoj siūlyčiau pagalvoti apie kitą dalyką. Tai yra, ar jis tikrai nori... taptis 25 metų būdamas, dirbdamas gerai apmokamą, kokybišką programuotoją ten darbą IT srityje ar kažkai. Ar jisai nori dirbti būtų valdytojų, ten tokių landlordų, nežinau kaip lietuviškai geras žodis, ar ne? Administratorius, man atrodo. Būtų administratorius, ar ne? Nu, gerai, jeigu pasiseks ir rasi, mes ką ir kalbėjome, nuomininką, kuris ten nusės 5 metams ar 10 metų. O jeigu randi tokį, kuris ten po pusmečio išsikrausto, vėl tau reikia skelbimus, vėl išnuomot, reikia ten patvarkyti, pakeisti. Kiti dalykai, aš niekada nenomavau jokio būsto, bet aš įsivaizduoju, ten skambina, perdegė šaldytuvo lemputė, ar ne, ten arba kaimynai triukšmauja. Ten turėtų būti tokių nuolatinių būtinių klausimų, apie kuriuos reikia pagalvoti. Tai tiem investuojantiems, ypač ne į vieną būstą, o ten dar galvojančių, va aš kelis nusipirksiu ir čia paskleisiu. Tai manau, įvertinti reikėtų vėl tos, kai sakau investicijos, pagalvokite ne apie geriausią galimą scenarijų, bet kas gali atsitikti blogai. O kas gali atsitikti blogai, tu penktadienio vakarą atsipalaiduoji ten su draugu ar drauge ar draugais ir tau skambina tavo nuomininkas, sako, iššovė saugiklį, aš tamsoju, mano čia vaikas neturi ką pavalgyti, greitai atvažiuok, čia išspręs problemą. Taip. Nu, čia tavo atsakomybė. Nebent tada jau tu samdysi kažkokius tai valdytojus, tu užsiemi jau visiškai verslu, irgi reikia pagalvoti, ar to nori. Tai kai yra klausimas, kai žmogus matau, kad turi daug santaupų, ar ne, ar investuoti čia į vieną, ar į kelias būstus, tai vėlgi viena iš bazinių investavimo taisyklių yra diversifikavimas per skirtingas turto klases. Tai yra nesumesk čia visko į būtus Vilniuje ir nebūtinai sumesk visko į būtus, ar ne, ten vienas Vilniuje, kitas Palangoje. Mhm. Palangojų nuomavimas irgi iš visai atskiras žandras, tu ten visiškai. Turi sėdėti arba vėlgi samdyti kažkokią bobulę arba dedulį, kuris ten pakeis patalynės, išleis, nu čia ir pilnas darbas. Daug darbo. Bet investuoti yra daugybė kitų alternatyvų. Yra akcijos, yra
kitokie vertybiniai popieriai. Yra galimybės pirkti turtą, kuris irgi yra nemažiau saugus negu nekilnojamas turtas. Tai aš, pavyzdžiui, prieš įsigydamas būstą, tai irgi nepravalgydavau viso atlyginimo, man nereikėdavo išleisti visko, ką uždirbu, tai aš investuodavau į vertybinius popierius, į akcijas. Kai kuriais atvejais nesėkmingai, kai kuriais atvejais labai sėkmingai, ir tas man leido labai greitai sukaupti ten tų lėšų pirmo būsto didžiai daliai nusipirkti, kad reikėtų mažiau paskolos. Tai aš manau, kad ypač jaunam žmogui nereikėtų bijoti investuoti į akcijas, į kitokius vertybinius popierius, nes trumpai laikotarpį jų gali, aišku, kainos pasviruoti. Ir ten, bet jeigu tu investuoji, kaip investuoji į būstą tikrai ne metams ir ne dviems, tai yra alternatyva investuoti ir ne tik į nekilnojamą turtą. Tai va tokie du dalykai, ar ne? Pagalvoti, jeigu turi jau daug turto, ar tikrai viską verta į nekilnojamą turtą sukišti. Antras dalykas, jeigu tu jau tikrai nori į tą nekilnojamą turtą, ar turėsi noro, laiko ir sveikatos, tada rūpintis jo valdymu. Nes tai nėra tas, kur nupirkai ir padėjai. Taip. Keletą dalykų ir rizikų jau apsvarstė jis, jų visų gal ir neišvardinsiu, tačiau keletą paminėsiu, jo manimu jam svarbios rizikos. Ar pavyks išnuomoti, kiek laiko per metus būtai būtų išnuomoti ar neišnuomoti, jeigu būtai būtų išnuomoti, ar aš sugebėčiau pats dengti visas įmokas, ar tai, ką sumokėsiu už palūkanas, man atpirks nuomos įmokos ir augančios būsto kainos. Nu va, tai čia beveik visus klausimus teisingus jisai ir iškėlė, tai turbūt pirmas tai yra pagalvoti apie tą gražą, einamąją gražą, vadinamas nuomos pajamingumas arba nuomos graža. Taip. Ir čia daug kas pirkdami vat antrą būstą galvoja apie tai, kiek aš iš to uždirbsiu. Tai mes skaičiuojam, kiek tai yra. Pavyzdžiui, Vilniuje vidutinė graža yra per metus 6%. Mhm. Tai yra, jeigu tu nusiperki būstą už 100 tūkstančių, tu gali tikėtis, kad iš nuomos gausi 6 tūkstančius eurų. Dabar sau gali sakyti, 6% daug ar mažai. Nu, žiūrint su ko lyginsi, žinai. Yra jaunų žmonių, kurie galvoja, kad aš ten neinvestuosiu, kol neuždirbsiu 100% per savaitę. Žinai, ten man reikia, kad kriptovaliuta kokią nors pabrangtų. Žinai. Nu, čia atskiras žanras. Taip. Bet 6 procentai gražos į nekilnojamą turtą yra normalus rodiklis. Jisai, pavyzdžiui, Kaune, Klaipėdoje yra didesnis, gal apie 7% galima uždirbti, Vilniuje šiek tiek mažiau, bet kaip jį vertinti, tai tu lygink su alternatyvom, ar ne? Jeigu pasidėsi indėlį, nu, tai gausi apie nulį. Mhm. Gal kažkur ten gali gauti vieną kitą procentą, bet tikrai bus graža mažesnė, ar ne? Gali investuoti į akcijas su dividendų graža. Ir yra Lietuvoje akcijų įmonių, kur dividendų graža labai stabili, ten, pavyzdžiui, 3-4%. Nu, palyginami skaičiai, ar ne? Taip. Tai kokie privalumai? Nu, ten nusipirkęs tos įmonės akcijas, gali parduoti kitą dieną, jeigu tau kažkaip prireikia pinigų. Su būtų sunkiau, ar ne? Yra sandorio laikas, kaštai, sutartys ir taip toliau. Tai vat likvidumas, vertybinių popierių privalumas yra jie daug likvidesni. Nors kainos sviruoja, bet tau gali parduoti labai greitai, jeigu reikia. Tai vat 6 procentai, pasakyti savo, gali lyginti 6 procentai ir daug yra mažai, yra lygindamas su būsto paskolos palūkanom. Jeigu gali pasiskolinti už 2 procentus, 6 procentai graža yra labai nice. Taip. Tai tikrai yra neblogai. Ir va tie klausimai, apie kuriuos pagalvot, jisai sako, reikia, tai taip, be jokios abejonės, bet kam, ir perkant pirmą būstą ir ypač antrą, pagalvoti, o jeigu neturiu nuomininko, jeigu neturiu pajamų, kas tą būsto paskolos įmokas aptarnaus, ar ne? Tai, tai aš dėl to geriau sakyčiau, ne pirk ten 3 būtus, bet pirk tada vieną, turėk tą likvidų rezervą, taip, kuris gali būti panaudotas bet kokiu netikėtumo atvejais. Tai kartu su Nerijum apžvelgėjom investicijas į nekilnojamą turtą ir manau, kad mums pavyko labai daug dalykų atsakyti ir bent jau man asmeniškai tai tikrai daug dalykų atsakėjai ir esu truputėlį stabilesnė ieškant savo nekilnojamo turto. Tai kaip aš supratau iš tavo pasakojimo, kad pirmo būsto pirkimas yra toksai daugiau galbūt netgi emocinis dalykas. Tu tikrai daug dalykų žiūri, ar tavo vaikai turės šalia darželį, ar turės mokyklą, taip, ar tai tavo svajonių būtės, ar tik tas būstas, kurį tu galbūt įperki, ar tai yra tavo viso gyvenimo svajonė ir kad reikia dar žiūrėti finansinius rodiklius, kurie yra labai svarbus ir kad pasimta būsto paskola, tai tau nebūtų tiesiog virvė
ant kaklo. Taip, ypatingai jaunam žmogui. Taip, tai iš tiesų, pirmas būsto pirkimas yra visą laiką ne tik finansinis sprendimas, kur paskaičiuoji, kokia ten bus nuomos grąža, bet yra daugybė veiksnių susijusių su tavo asmeninė padėtim, šeiminė padėtim, asmeninėm preferencijom, visą tai, apie ką galbūt negalvotum, pirkdamas antrą būstą, kurį jau tik tai planuoji išnuomoti ar kažkada ateityje parduoti. Bet greta tų emocinių sprendimų, emocinių veiksnių, taip, būtina pagalvoti ir apie finansinius rodiklius, kiek gali skolintis, kokiai trukmei, ar vienas ar dviese geriau skolintis. Ir turbūt vienas iš esminių momentų, kurį palietėm, tai nevadinčiau to, kaip tu sakai, virvę po kaklų, bet geriau... Nešok aukščiau bambos. Va, nešok aukščiau bambos yra daug geresnis palyginimas. Taip. Taip. Tai ačiū už jūsų peržiūras, už jūsų laikus, visus komentarus ir gaunamus laiškus. Mes asmeniškai su Nerijum dėkojam šiai vietai, kurioje dabar filmuojame, tai yra Galdiko muziejui, kuris yra Vilniuje, Arklių 20. Tikrai verta apsilankyti, tai yra pats prabangiausias muziejus Lietuvoje. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksime kitą sekmadienį. Iki.